Jo, trasa pakankamai sausa buvo, lietaus visai negavom, čia va pabaigoje iš tikrųjų po 5 minutės besileidžiant žemyn, tai radau jau šlapę kalną visą ir keli lašai nukryto. Tai vat nusileidimas buvo toksai jau įtemptas. O šiaip diena, nežinau, tokia, pavadinčiau, ratlankių daužimo. Pradžia tai vien akmenis buvo. Iš pradžių gailėjausi, pradėjau važiuoti, buvo atkarpa gal 10 km greita, gailėjausi, kad nepasikeičiau padangos naujos. Bet paskui, kai jau radau sudėtingesnę vietą, visus ten apsilenkiau, gal 5 kokie buvo įstrigę. Tai ta padanga senoji sudaužyta visa padėjo man. Tai vat, daugiau net nežinau. Labai fiziškai buvo po vakar, sunku, kūnas visiškai neklausė. Net nuėmiau specialiai laiką pasižiūrėti, po kada įsivažiuosiu. Tai praėjo lygiai 1,5 valandos agonijų, kaip sakant. Nes, nu, niekas, rankas užspaudė, pečiai, neradau savęs visai. Paskui po truputį įsivažiavau ir jau pabaiga visai neblogai buvo. Distancija ganėtinai ilga, bet buvo pravažiavimas, tai, sakysim, to greičio pačio ruožo pagrindinė buvo iškirpta 40 km. Tai bendrai apie 100 km greičio ruožo gavosi, tai tokia ir distancija. O sekėsi tai pradžioj labai nekaip, nes kažkaip mano navigacija nenorėjo gaudyti signalą ir vienu žodžiu jinai visiškai neveikė. Ir reikėjo važiuoti aklai arba kažkokį tai pasigauti į bronzos dalyvį ir paskui jį važiuoti, bet pasigavau vieną, jis buvo lėtesnis, apsilenkiau. Tada pasivėjau kitą ir kažkokį dar priekį dar numačiau pasiimti jį ir tai privažiuoju, ten Silveris buvo. Ir kažkaip tai aš paskui jį nepastebėjęs ir nuvažiavau ir gavosi taip, kad aš be navigacijos nuvažiavau į Silverių kilpą ir per Silverių kilpą prasukau ratuką. Aš ten niekur nestrigau, viskas ten gerai, pravažiavau. Bet tik tais esmė ta, kad bronzos nuvažiavo turbūt greičiausiai tiesiai ten kažkur, tai o aš padariau kilpą su Silveriais kartu. Tai ten patyrėjau daug laiko, o po to kažkaip tai prieš serviso zoną jau ten įsijungė tą navigaciją, kažkaip tai ten, nežinau, aš dar stojau baterijas keisti vieną, kitą. Be krovimo, su krovimo niekaip nesigavo ją ten atgavinti. Bet po to jinai po to kažkaip automatiškai atsigavo ir tada pradėjo važiuoti. Ir šiaip diena tokia labai gera. Toks kažkaip ritmas buvo, biškį buvau prigesęs, pavargęs vienu momentu, bet po to atsigavau ir nežinau. Man gera diena būtų, jeigu ne ta navigacija.